Labu rītu. Aš mēslīju, kad aš esmu biški Latvijas. Tepčio fēnē to Latviju. Nežinau, Lietuvo tokį vietą. Aš mēslīju, kad ne. Nu, viskas esu nusiprausęs, išsimauzis, išsimeigojis. Atsikėlis su tekant saulį. Šiandien lieksam toliau. Šiandien mūsų tikslas ir pasieks Skaudą. Kopį Latviją važiuoni, važiuoni, rytoj iki sveicat važiuoni. Čia yra buvusi. Kariškių gyvenvietė, karinis miestėlis prie Irbenis teleskopą. Tai ruskių kareivė mėgdavo pasirinkti toks gražis veids savo nešvariems reikalams. Ir va, radio teleskops. Čia jį pas didžiausi negalėjo išardyti ir įsivežti. Iš viso rusų laikos čia buvo trys tokiai, nu, kiti du buvo mažesni, tas buvo pas didžiausias. O dabar va, mokslininką perėjom, bet vis tiek yra aptverta. Jei negalim, net su dronas negal filmauti. Atvažiavau į Ventspilį, nu žiaurė gražus miestas. Net ir čia nekokių tikslų vakščiutės, čia visą dainą reikėtum skirti. Tep, biškį pravažiuosi, pasidairys ir lieksam toliau link Skaudą. Mane baisė patiko Latvijų, kur tu bevažiautume, ar į mišką, ar prie jūrus, ar į kokį nors draustinį. Visur ir baisė aiškus ženklą. Nu, va dabar pasrašyti. Nemėtyti šiukšlių, nekurianti ugnės ir atsargia erkis. Viskas. Plytis nebuvo, ir va atvažiuonam teisę prie jūros. Ir nieks čia niekam nieko nesako. Žmogelė gyvena savo, maudos ir nemato nikokių problemų. Na, kur tu Lietuvą tokių vaizdų pamatysi? Nieko. Šiandien vienas iš tikslų ir nusimaudyti jūrų. Iš ryt maudėjau supėje. Dabar, nepėta dabar į pos 10 ryto. Reikia biškiai kristi jūros vandenėlį. Jaučiu reiks maudytis be triusikų. Gerai, išjungiu kamerą. Reinu vandenį. Nu dar vien vietą. Nusprendžiau, kad reiks sustoti. Jūrkalins kardis. Nu, nebloga atrodo. Jas, mori, kad nenugriūtom. Nu, va, pirmi žmonės ateina į pležą. Ir 10 valandų rytą. Važiavom į Liepojas tvirtovės šiaurinį fortą. Rusų pastatyti. Kap visų metus rusus visi skriaut polant anųjų ir rekaniems gintės, tai va pridarė čia visokių dalykų. Nu, vasara šilta, čia gal ir nebloga, bet jeigu čia būti lindusam į vidų, ir dar kuomet į tavim šaudą, jau geriau tokių dalykų nereikia. Čia jau ir verta atvažiuoti tau karos teritoriją, nes iš tikrųjų daug caro laikų pastatų gražiai atrodomis. Strateginį kliūtis, norint į karost patekti ir pakeliam stilts. Nežinau, kuomet jums buvo paskutinį kartą pakelts, bet vat ir toks daiks. Į kumo
tu laikas nelabai čia galėjo į to uostą, karo uostą papulti. Buvo karinė zona. Buvo dar sargybinis bokštėlis stebė. Dabar važiuojam į normalią, į Leipojus miestą. Įmai baisę ir įdomę palyginti. Ką patruod Leipoj, į ką patruod Ventspils. Abodai ir uostą, abodai torpininkų, bet ką viską priklauso nuo valdžios. O dabar žiūrėjau ir koks spirtams Ventspilė nematėjau nei vieną paspirtuką, čia jau mėtos. Ir dar koks skirtams Latvijoje nėra šiukšlių konteinerių. O Lietuva on kiekvien kampai pasirodo, kad tie šiukšlių konteineriai ir baisas blogis. Geriau vien kiet šiukšlių gol, bet ne tai konteineriai on kiekvien kampai. Nu man įtep atrodo. Užkabinsiu ant priekiaus kamerą, biškį pafilmuot, bet jau nu, esminis skirtams tarp Ventspiliaus ir Leipojus. Architektūra baisė panaši, bet viskas apleisti, iš gabalėlių sudurstyt, sulopyt. Nu, kap Lietuvo, kap Klaipėdo. Visi nežino, kur važiuoti. Kad aš lietuvis čia nesąmonis darau, tai čia kits reikalas. Nu, iš principo gerai važiuojam link Skolą. Kuomet vaks buvau, čia su tėvas atvažiuodavom apsipirkti. Kažkur čia buvo motorinių dviračių kriautojų. Tada iš tų laikų atsimėm, kad latviška stumokl piršts ir virzul pirksts. Pagyvenčiau, kai iš 2 mėnesių Latvijoje vėl išmokčiau latvišką kalbėti. Nu gerai, reik baigti tas filmavimas, mislyt, kap čia išvažiuoti. Mies pasirodo nėra toks mažas, kaip aš mislinau. Bet bjaurs, nenorėčiau čia gyventi. Baigės dar vienas polisinis etaps mūsų kelionės. Ir dabar biškį bandysim patyrinėti istorinių dalykų. Va čia ir buvęs gelškė. To gelškel nebė, va čia jį buvo už gelškel stuotis, dubenį kapam čia vadinas. Bėgių nebė, toks kelis dabar išvažinėti. Pabandysim pavažinėti ir pažiūrėti, kap čia viskas atrodo. Beveik lik skaudų turėtumėm davažiuoti. Tai va, kit kart jau susimatysim kito stotį. Nu va, kap atrodo važiavimus buvo už gelškel. Teisa lek kelis kapstrėlė iš lonką paleisti. Į elektros laidą eina ir reikals, o čia gal su elektromobilės važiuoti. Aha, va, sankryželė. Mislė, kad mausiam teisę. Ja, varom teisę toliau. Net čia jokį reikal mums sukinėti, jis varom liks skaudą. Pakalbėjau su vietinimo tėriškį. Sako, atidarys čia tau skladėlį. Parodys, kap čia viskas atrodo. Bet sakau, pasiūsim tos skladėliaus ir Z raidį, kap čia ir. Bet nemokėjai. Rusišką paaiškinti, o latvišką nesuprant. Nu, va tą gavariu. Znaiš slovą, nahodiš darogą. А если не говорить, так и ничего не найдешь.
Ну ничего. О, тут у вас... Творческий бардак. Творческий, да. Но это уже видно, что с советского времени эти сделаны. Это где-то, да, 80-е годы. А вот печка и, тоже и потолок. Говезе Кауткурене. Следующее, как бы получается, Суста или Дубани, да, но Кауткурене ага. Это где-то куда-то. Понял, понял. А остальное там уже... Ну, эта станция не особо такая. Ну, все равно кирпичная. Кирпичная. Ну, просто ну, там не было никаких шедевров, да? Ну. Она простая. Ага. Простая, да. Простая. Вот это же ординальный, да? Угу. Все идет. Ну, немецкий шлем. Можно много про... Курштей котел говорить. Да. Еще обменные сейф, которые, да? А, это. Да. Это сейф, где деньги. Это касса, да, здесь было. Да, дом пока крыша есть. Нормальная, так и дом стоит. А когда крыша портится. А скажите, всяких насекомых тут летающих, наверное, много, нет? Да. Они не дают жизни. Привыкают к ним. Ну как уже так с буквой Z? В эти времена уже... Она еще где-то есть. Что вы... Даже вот... О! А! Ну да, это и запах. Все, инвентарь. А эти, чтобы хранить стекла для ламп. Как сказать? Все уже украдено до нас. И это, ну, если, как это получается, прошел вагон или что-то вытекло, или ага. Что они вот эти там. И, как говорили, вот люди, которые здесь жили, я недавно здесь, да, ага. Что эти стояли везде, потому что они не знали. Ну, обважавам сугрёвый стелт, обжирёвым стуэти, добр вел бандом и шважёвать он гельшке лёвс. Пожирёсим, как чем им сексис, че не лаба, кас важиньёт, бет, на смысле, как провожёвся. Va, šveikis to iki sviežis ir. Netep kap bova, bet važiavot gal. Valio, Lietuvo esam! Koks čia greitis 90, 90, 70, 50, 80, jungam šviesas ir važiuonam toliau. Tolomojo aš matau Skaudą. Ir važiuonam į Skaudą. Į mon vaikystės miestą. Reik sustuot fočkį padaryti. Paskas, šiandienos užduotis pabaigt, esam Skaudį. Maudiaus rytą Latviškų upė, paskiau Baltijos jūroje, mes lendar šiandien vakar reks kaut jūrų nusimaudyti.